Sveiki, su šventėm, apie ką mes galime pasikalbėti paskutinį metų epizodą. Šiandien yra kūčių rytas, rytoj kalėdos, visai netrukus naujieji metai. Aišku, mes su draugais, su artimaisiais švesime šitas šventes, aš nesu jokia išimtis. Pasimatysime sausio pradžioje, na, bet paskutinis epizodas, jisai turi būti įdomus ir prasmingas. Aš visai nenoriu kokios nors eilinės piktnaudžiavimo, korupcijos schemos, aš nenoriu kalbėti apie kriminalą, aš nenoriu kalbėti, na, labai sunkiomis temomis. Ir aš pagalvojau, kad metų sankirtoje mes visi pamastom apie labai panašius dalykus. Žinot, apie ką mes pagalvojam? Apie pokyčius. Na ir kažkas nuo sausio pirmos pasižada savo pradėti sportuoti. Kažkas nuo sausio pirmos sako, aš skaitysiu daugiau knygų. Kažkas nuo sausio pirmos sako, aš pakeisiu aplinką, nežinau, susiremontuosiu savo kambarį. Žodžiu, tai, ką mes per metus atidėliojame, labai dažnai mes nukeliame į sausio pirmą ir sakom, na jau dabar, kitais metais, tai tikrai. Meluoju. Šiandien mes pasikalbėsime apie du mum labai gerai žinomus asmenis. Nu, vyrai, šį kartą prisidirbo. Abu šie žmonės yra aiškiai nubrėžę liniją ir pasakė, daugiau mes savo klaidų nekartosime, mes jas supratome ir mes jas taisysime. Aišku, klausimas, kaip jiems sekasi. Vienam iš šitų žmonių, man atrodo, kad sekasi visai neblogai. Laukiu užsakymo dabar. Vakar gavau žinutę iš Bolto, kad surinkau premiją čia praeitą savaitę kažkokią net nežinodamas ir 10 eurų pervės papildomai prie uždirbtų pinigų, tai fainai. Kitas iš jų nieko nekeičia, priešingai. Tai va, like, share, junkitės į grupę Krypto be abejo. Aš manau, kad jūs jau nujaučiate, kur link viskas krypsta, bet pasižiūrėkime viską nuosekliai iš eilės. Dalyčiau savo nuomonę ir išvalgomis apie Skirmantą Malinauską. Nes kažkaip, liam, storulis pradėjo nervinti mane. Stabai! Iš pirmo buvau jo fanas, Patreonė jam aukojau, bet man jis pradėjo nepatikti. Ne dėl to, kad sukūrė video apie mane. Iš tikrųjų jis apie mane dar visai gražiai. Jis atsilėpė ir gan teisingai dalies. Jis 5 procentų patankė, 5 procentų ne. Daugiau jis aperimino, visko buvo prikūręs. Tai va, tai įdomu, ar jums įdomu, kad aš sukurčiau video apie patį Malinauską, pasakyčiau, ką jis gerai daro, ką blogai ir kokia mano nuomonė apie jį. Čia tik mūdvėjų reikalas. O, vargė. Nes dabar vidina 2 eurų per mėnesį. Vaidina kažkokį Robinų būdą. Galbūt. Bet su vargšiais nesidalina. Tai dalinkis tada jau su vargšiais, jeigu toks teisinguolis ir Robinų būdas visi. Labzavai. Atsiprašau. Tai jo, aš paukosiu šiandien vat, kažkur jo vardu, pinigų, ir pažiūrėsim, ką jis man atsakys, ir ar tylės, ar ne, ir kaip jis mano vardu pasinaudojo. Dėl žiūrumumo YouTube'e. Lygiai taip pat aš padarysiu. Pasinaudosiu jo vardu. Taip kad ačiū tau Skirmantai ir iki malonaus. Pauliau, aš tikrai negaliu nesureaguoti į tokį malonų kvietimą ir skirsiu tau dėmesio. Pirmiausia, kalbant apie aukas, kurias tu padarysi mano vardu. Aš tikrai labai apsidžiaugsiu, jeigu tu žmonėm, kuriem tų pinigų iš tikrųjų reikia, skirsi dalį savo lėšų. Aš tai darau kiekvieną mėnesį. Aš suprantu, kad tu pats esi labai kuklus žmogus ir tu niekada nenori girtis, kaip tu po 40 eurų numeti taksi vairuotojam arba gatvėje grojančiom mergaitėm. Be jokios abejonės, jeigu tu iš to darytumėj savo tokią pigią reklamą, tai būtų labai neskanu, juk tu sutinki. Reikia padaryti gerą darbą, bet tai darau ne dėl pakazuchos, o dėl savęs. Labai retai filmuoju, kai aukoju. Reikia padaryti gerų darbų.
Labai retai aš filmuoju, kai aukoju. Beje, svarbu nebūti arogantišku ir nepasikelti, kai man tai pradės sėkti. Pauliau, aš tau atversiu akis. Tuose prabangiuose viešbučiuose, kuriuose tu apsistoji, tuose prabangiuose restoranuose, tikrai nėra daug žmonių, kuriem reikėtų realios finansinės pagalbos. Tai, kad tu moki arbatpinigius tave atvažiusiam taksistui, arba viešbučio administratoriui, arba padavėjai, tai yra tiesiog padėka už tavo akimis gerai suteiktą paslaugą. Arba kitas variantas, tai yra noras pasirodyti prieš savo auditoriją. Tokiose vietose tu tikrai nerasi žmonių, kurie būtų labai sudėtingoje finansinėje situacijoje, nes ten dirbantys žmonės yra apsupti pakankamai gerai uždirbančių klientų ir jie tikrai nevargsta. Reali pagalba žmonėm yra tada, kai tie žmonės nėra prabangiuose viešbučiuose, nėra turistų lankytinose vietose. Labai dažnai tie žmonės yra prispausti negandų, jam reikia pirmiausia net ne pinigų, pirmiausia jam reikia viešumo, jam reikia teisingumo, labai dažnai jam reikia teisinių paslaugų, kad jie galėtų arba apsiginti nuo persekiojimo, arba ginti patys savo pažeistas teises. Na ir pinigai tai yra tik tai vienas iš būdų padėti, labai dažnai tai yra mažiausiai efektyvus būdas. Kodėl? Todėl, kad bet kuri suma gana greitai bus išleista ir labai dažnai tai sisteminių problemų niekaip nesprendžia. Tai prigavo, kai obuolį. Ir dar vienas skirtumas, kurio aš tiesiog negaliu nepaminėti. Tai yra visos lėšos, kurias mes skiriame ir epizodo kūrybai, ir pagalbai žmonėm, finansiniai pagalbai, teisiniai pagalbai, kuri mums taip pat nemažai kainuoja. Visa tai yra surinkta labai sąžiningai iš žmonių, iš Patreon bendruomenės, iš visų tų, kurie supranta, jog prie tokio dalyko verta prisidėti. Viskas vyksta sąžiningai ir skaidriai. Mano visos pajamos yra atidengtos, visi skaičiai yra matomi. Tuo tarpu, kuo užsiemi tu, yra lygiai priešinga veikla. Tu surenki žmonės tam, kad juos apgautum. Sukčiavimo schema yra labai paprasta, bet jinai yra efektyvi, jinai buvo savo metu labai paplitusi Rusijoje ir būtent Telegram grupėse. Čia yra konkrečiai Aršausko reklamuojama po kiekvienu video grupė Mūsų Krypto. Joje yra daugiau negu 1200 narių. Šalia dar yra Facebook'o uždara grupė, kur yra 7400 narių. Discord kanalas, Instagram paskyra. Žodžiu, mintis yra sutraukti kuo daugiau žmonių ir jam parodyti ne tik Aršausko video, kuriuos jūs čia matote, bet ir įvairią reklamą ir pasiūlymus, kaipgi lengvai uždirbti pinigų. Kai kurie žmonės yra kvaili. Jo, tiksliai. Jūs matote, kad siūloma prekiauti kriptovaliutomis ir siūlomi jiem signalai. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad tai yra ekspertų patarimas, kur investuoti, ką pirkti arba ką parduoti tam, kad uždirbtum pinigus. Taigi, kalbama apie tai, kad mėnesio kaina į mūsų VIP Crypto Signals yra 250 eurų. No shit. Rimtai? Beje, jie uždirbinėja ne tik tai iš tų žmonių, kurie ateina ir tiesiog moka po 250 eurų per mėnesį, naiviai tikėdamiesi, kad sugebės labai greitai pralopti. Na, jūs matote, tai yra Bybit.com kambarys, kuris šiaip jau skirtas prekybai kriptovaliutomis, bet kaip jis pateikiamas, matote, skraido Bitcoino, Ethereo simboliai, čia yra ir Tesla, kalėdiniai pasiūlymai, $80 bonusas, kurį tu gauni padaręs pirmą depozitą ir panašiai. Iš tikrųjų, viskas labai primena online kazino, tiesą pasakius, savo apipavidalinimu. Kas tai yra? Iš esmės, Bybit garsėja būtent savo vadinamu derivatives trading. Kągi tai reiškia žmonių kalba? Tai reiškia, kad jeigu mes pasižiūrėtume, kaip šiandien keitėsi, na, pavyzdžiui, Bitcoino kaina, jūs pamatytumėte, kad ji pasikeitė 0.5%. Na, įsivaizduokite, jūs atėjote ir investavote 1000 eurų. Jūs uždirbote arba praradote 5,40 eurus. Ir tai yra jūsų rizika. Be jokios abejonės, kai ateina žmonės, kurie neturi daug pinigų, jie puikiai supranta, kad jie čia nei daug laimės, nei daug pralaimės. Dažniausiai tokie žmonės yra nekantrus, jiem reikia rezultatų greitai, jie negali laukti, pavyzdžiui, 0.5 metų. Man viskas vienodai, aš leikiu, darau ir taip toliau. Ir čia yra siūlomas taip vadinamas svertas. Čia pavojinga. O ką reiškia svertas? Tai yra organizatorius štai šios prekybos jum pasiūlo skolintis
pinigų. Jums sakoma, ok, tu turi 100 eurų, mes dar tau galime pasiūlyti papildomai 900 eurų ir tavo visa suma, kurią tu gali išleisti vienai ar kitai kriptovaliutai, bus 1000 eurų. Jūs paklausite, kokia iš to nauda yra pačiai platformai. Na, pirmiausia, didėja tavo mokesčiai, kurie yra mokami platformai, dažniausiai tai yra procentas nuo tavo apyvartos, kalbant apie prekybą. Antras dalykas, platforma čia niekuo nerizikuoja, nes kaip viskas veikia? Labai paprastai, jeigu tu prekiauji už savo pinigus be jokių svertų, na, įsivaizduokime situaciją, kad tu atėjai ir 10% nukrito bitkoino kaina. Tu investavai 100 eurų, tu praradai 10 eurų, 90 eurų dar liko, tu gali spręsti, ką toliau su jais daryti. Bet jeigu tu prekiauji su tuo vadinamu svertu, sumažėjus 10% bitkoino kainai, sudegs viskas, ką tu atsinešiai. Kodėl? Todėl, kad tu buvai pasiskolinęs pinigų ir be jokios abejonės niekas tau neleis rizikuoti didesnę sumą, negu tu įnešiai savo lėšų. Tai yra, jeigu tau sekasi, tu gali pakilus 10% bitkoino kainai pasidvigubint. Bet jeigu tau nesiseka, tu iš esmės sudegini viską. Ir todėl tai yra labai labai tokia greita, rizikinga, labai rizikinga prekyba, kuri ypatingai primena lošimus, kur tu gali labai greit pakilti, labai greitai nukristi. Ir jeigu tu tiesiog aklai pasitiki kažkieno duodamais signalais, bet kuriuo atveju tikimybė, kad tu išeisi su pinigais, uždirbęs daugiau, negu tu investavai, yra labai labai nedidelė. Gerai, tai kur čia Aršausko interesas? Jis yra labai aiškus, tai yra vadinama affiliate arba partnerystės programa. Jis ne tik iš jūsų pasiema pinigus, kuriuos jūs mokate už tuos vadinamus signalus, jis dar gauna dalį pinigų už atvestą naują klientą iš Bybit platformos. Na, jeigu jūs pasižiūrėtumėte, pats Bybit nurodo, kad šiuo metu dirba su 11 tūkstančių influencerių, 160 valstybių, na ir išmokėta daugiau negu 5600 bitkoinų suma jiems. O jeigu pasižiūrėtume į procentus, tai galima iki 40% gauti iš tų pinigų, kuriuos klientas sumoko Bybit platformai prekiaudamas kriptovaliutomis. Jeigu mes tikėtume platformos pateikiamais skaičiais, o aš manau, kad jais tikrai verta tikėti, nes tai yra patikrinama informacija. Na, pavyzdžiui, tam pačiam mokesčių administratoriui Bybit yra įsikūręs Singapūre, tai šiuo atveju nėra valstybė, kur būtų galima daryti bet ką, tai Bybit pateikti skaičiai rodo, kad iš viso nuomonės formuotojom už atvestus naujus klientus yra sumokėta daugiau negu 240 milijonų eurų. Galite įsivaizduoti, koks tai pyrago gabalas ir netgi mažas gabaliukas, nuo jo tikrai yra didžiulė suma bet kuriam Lietuvos influenceriui. Žodžiu, jeigu nori tapti mano remėjais, kreipkitės, tikrai kažką susitarsim. Aš tikrai galiu to pasaulinio lygio vlogės. Nu, blogiausiu atveju bus Lietuvoje number 1. Tu rimtai džiaugies? Šia banale sukčiavimo schema naudojasi ne tik Paulius Aršauskas. Iš esmės, jinai yra prieinama visiems, kurie turi auditoriją, kurią nori ir gali parduoti. Tai čia yra Oskaras TV, Facebook paskyra. Kaip supratau, tai yra Oskaras Ridikas. Tave kartais pavadina žmonės Dan Balzerianu lietuviškoji, kadangi vis dėlto, na, šiek tiek yra panašumo to, ar ne, kur į savo stories Instagram esi linkęs nu, įkelti nuotraukų su merginomis gražiomis labai, dažniausiai nesu viena, tai ar teko jo tokį išgirsti? Kartais tenka išgirsti, tačiau aš to užrimto nepriemonės, iki Dan Bilzerina man, kaip sakau, kaip iki dangaus yra. Kažkada žmogus turėjęs didžiulį kanalą YouTube platformoje, 150 tūkstančių prenumeratorių yra iki šiol, tačiau ten epizodai senokai nededami, paskutiniai epizodai sulaukė labai mažai žmonių dėmesio, na ir akivaizdu, kad žmogus nusprendė kiek kitais būdais užsidirbti, jis taip pat keliauja po Aziją, na ir jūs matote gruodžio 19 dienos įrašas, kuriame rašoma gruodžio mėnesį, Oskaras kripto, turime plus 180% ir mėnuo dar nesibaigė. Spalį turėjome plus 220%, lapkritį plius 302%. Čia biškai kažkokia nesąmonė. Žinau, bet tai genialu. Prie mūsų prisijungti galite net ir tuo atveju, jeigu esate visiškas naujokas.
turime paruošę mokomą medžiagą, kuri padės geriau suprasti ir įvaldyti reikalingas investavimo platformas. Na, pamatysite, kokios tai yra platformos, žodžiu, yra kalbama apie tai, kad gausite signalus ir čia yra nurodoma vėlgi Telegram grupė, Instagram paskyra, dalinamės visų signalo rezultatais ir narių atsiliepimais. Na, o prie viso to, kad tikrai abejonių nekiltų, štai tokia Oskaro nuotrauka, žmogus, kuriam tikrai netrūksta nei kompetencijos, nei pinigų. Man pinigai nėra svarbiausias dalykas. Man svarbiausia, kad būtų man malonu daryti ir mano žiūrovų malonu žiūrėti. Man pinigai yra visiškai ne paskutiniai vietai, bet tikrai žemiau negu kad kokybė ir žmonių nuomonė apie mane. Ką žmonės apie tave galvoja, tikrai yra labai svarbu. Reputacija yra svarbiau negu pinigai, sutinku su Oskaru, na bet pasižiūrėkime, kaip skiriasi žodžiai nuo realybės. Štai čia yra Oskaras Krypto kanalas, kurį jis reklamuoja ir tai yra jo vardo kanalas, tai beveik nebijoju, kad tas kanalas jam ir priklauso. Jūs matote čia kainas, jos yra mažesnės negu pas Aršauską, dvigubai, tai yra už mėnesį be akcijų iš čia mokėsite 120 eurų už narystę, na, o jeigu nuspręsite 90 dienų iš karto pirkti narystę, sumokėsite 240 eurų. Galima pavažiuoti, jūs matote visus iš esmės tuos pačius dalykus, tai yra patys įvairiausi signalai, taip vadinami, taip pat pasigyrimai narių, kurie, vat, sako, žiūrėkite, kaip mum pasisekė, kilimas 78%, 52% ir taip toliau. Jūs matote tą pačią platformą, mes ją matysime dar kartą, tai yra Bybit, tie patys bonusai, tas pats siūlymas ateiti, pasižiūrėkite spalio ir lapkričio mėnesio statistiką, plus 522%. Na ir jeigu mes pasižiūrėsime iš arčiau į šiuos paveiksliukus, jūs pamatysite, tai yra leverage 20 kartų, tai yra žmogus skolinasi 20 kartų nuo jo investuojamos sumos. Na, čia jau mum padėtų elementari aritmetika, tai yra jeigu jūs prekiaujate su tokiu svertu 20 kartų, tai bet kuriuo atveju, kai akcijų arba kriptovaliutų kursas mažės 5% nuo pradinio, kai jūs atėjote į šį žaidimą vos 5%, jūs neteksite visos savo investuotos sumos. Tai bet kas, kas yra bent kiek susidūręs su investavimu, pasakys, kad tai yra tik azartinis žaidimas ir nieko daugiau. Dar uždirb pinigų iš kriptovaliutų. Antras dalykas, kur mum padės aritmetika. Tai aš jau esu tai sakęs, įsivaizduokite, jeigu žmogus iš tikrųjų galėtų patrigubinti savo sumą per mėnesį. Čia buvo 200% pelnas, 300% pelnas ir taip toliau, 500%, jūs ten matėte, buvo kažkokie keisti skaičiai. Net jeigu jisai galėtų uždirbti papildomą 100% prie savo investicijos, tai yra ją padvigubinti. Paskaičiuokime, kaip atrodytų jo pinigai. Jis pradėtų nuo 1000, po mėnesio jis turėtų 2000, ar ne? Dar po mėnesio jis jau turėtų 4000 ir dar po mėnesio jis jau turėtų 8000. Pradžia galbūt ne taip įspūdinga, bet vis tiek per 3 mėnesius tu nuo 1000 pakilai iki 8000. Aš ir vėl esu laimingas. Ketvirtą mėnesį jis jau turėtų 16000, penktą mėnesį jis turėtų 32000, šeštą mėnesį jis turėtų 64000. Viskas ok, svarbu viską daryti protingai. Toliau nuo 64 jis pakiltų iki 128000, toliau iki 256000 ir 512000 po 9 mėnesių. Dar po mėnesio tai būtų 1000000, dar po mėnesio tai jau būtų 2 milijonai ir dar po mėnesio tai būtų 4 milijonai. Čia nereikia jokių 300%, 500% ir panašiai. Jis investavęs 1000 savo eurų po metų turėtų 4 milijonus. Kam jam reikia rinkti po 120 eurų iš kažkokių lengvatikių ir jam dalinti kažkokius signalus ar panašiai? Tai yra visi tie žmonės, kurie tai siūlo, yra sukčiai. Ypač kai tai yra siūloma Telegram kanaluose, kai tai yra siūloma pasitelkiant kriptovaliutas ar kitus keistus mokėjimus, jūs garantuotai 100% būsite apgauti. Žmonės, kurie tai siūlo, puikiai supranta, kad jūs apgaudinėja, bet vis tiek tai daro. Nu, bet ką darys? Baigiam su šia sukčiavimo schema ir keliaukime prie kitų. Kodėl būtent ši sukčiavimo schema taip išpopuliarėjo? Todėl, kad praktiškai nėra jokios atsakomybės sukčiams už tai, ką jie daro.
Na, įsivaizduokite, jeigu daug pinigų praradęs žmogus kreiptųsi į policiją, sakytų, aš dariau viską, kaip man liepė, aš sumokėjau pinigus, sukčiam, aš investavau taip, kaip jie man sakė, kaip siuntė signalus, ką atsakytų policija ir kaipgi tas ikiteisminis tyrimas vyktų. Aišku, sukčiai pasakytų, mes nieko neinvestavome ir mes tiesiog mokėme, mes pardavinėjome savo informaciją, kaip tą informaciją pasinaudoti, kaip jūs tą informaciją supratote, tai yra jūsų pačių reikalas. Vėlgi mes nevertėme jūsų naudotis jokiais signalais, jūs tai darėte savanoriškai. Pinigai, kurie buvo pervesti mums, tai nebuvo už investavimą, tai buvo už suteiktas žinias. Na ir iš esmės dažniausiai viskas tuo pasibaigia dėl to, kad iš tiesų, ką tu daugiau gali padaryti. Žmogus pats buvo kvailas ir labai gaila, bet dažnai sukčiavimo atveju kaltas lieka ir nukentėjęs lieka asmo, kuris tiesiog pasitikėjo, kuriam pritruko kritiško mąstymo arba žinių. Todėl, jeigu jūs pats atsidūrėte tokiam voratinklį arba matote, kad jūsų draugas artimasis jame atsidūrė, na, pasistengite iš ten dingti kuo greičiau, dėl to, kad jūs tikrai nieko neuždirbsite, jūs prarasite pinigus ir kaltų nebus. Jūs būsite pats kaltas arba kalta. Ką tu sau galvojai? Na ir antras dalykas tai yra tos jau minėtos affiliate partnerystės programos. Jos savaime tikrai nėra blogai, yra labai labai daug sąžiningai veikiančių tinklalapių, kurie siūlo tokias partnerystės programas. Ir net kalbant ne apie internetą, visais laikais, jeigu tu žinodavai, kur surasti mokų klientą ir jį atvesti pas prekės arba paslaugos pardavėją, tu galėjai už tai tikėtis gauti atlygį, tai yra visiškai normalu. Kur prasideda problemos? Kai mes matome visą aplinkybių visumą. Tai yra, kai žmogus yra atvedamas į Telegram grupę, jam yra suteikiami visiškai nepamatuoti lūkesčiai arba melagingi pažadai, tada jis yra nukreipiamas į platformą, kuris ten išleidžia labai daug savo pinigų, iš esmės juos ištaško, praranda, platforma pasiema dalį tų pinigų kaip platformos mokestį ir dar nuo to platformos mokesčio 30% arba 40% perveda jį atvedusiam asmeniui. Tai be jokios abejonės, tai jau yra piktnaudžiavimas ir sukčiavimas. Today's profit from affiliate marketing. Thank you very much. I love you. If you wanna be like me, follow me. Ir čia taip pat nieko naujo, aš sakau, metų pabaiga mes galime nostalgiškai pasižiūrėti į kai kuriuos dalykus, kurie nesikeičia. Paulius Aršauskas tas pačias affiliate programas labai aktyviai naudojo reklamuodamas online lošimus. Jūs turbūt prisimenate epizodą, jeigu nematėte, galite jį pasižiūrėti, kur jisai su tokiu veikėju kaip Laurynas Maybach, kurį seka tikrai jauna auditorija, žaidžia ir sako, žiūrėkite, pasinaudokite mūsų nuorodomis arba mūsų kodais tam, kad galėtumėte gauti papildomų pinigų, darydami savo pirmą depozitą, papildomą bonusą gauti. Na ir ką iš esmės tai reiškia? Tai reiškia, kad dalį nuo praloštų pinigų gauna konkrečiai patiklų asmenį atvedęs influenceris. Šiuo atveju tai yra Paulius Aršauskas, viskas yra daroma per jį. Laurynas Maybach ten matosi, kad net nesupranta pats, kaip žaisti ir ką daryti. No understand. No speaking. Manimi gali pasikliauti. Šitie kambariai neregistruoti Lietuvoje, jie iš esmės yra nelegalūs ir jie sukonstruoti būtent tokiu būdu. Įdėti pinigus yra labai labai paprasta, tai gali labai dažnai padaryti net ir nepilnamečiai asmenys su savo artimųjų kortelėmis. Pats Paulius Aršauskas labai džiaugiasi, kad būdamas nepilnametis žaidė su savo močiutės kortele. Bet kas atsitinka, jeigu jūs tos pinigus norite išimti, tai pirmiausia iš jūsų prašoma aibė dokumentų, iškyla pačių įvairiausių techninių kliūčių, tempiamas laikas, tikimasi, kad galbūt jūs toliau lošite ir pralošite, na, o jeigu jūs principingai darote viskas, kas jums yra pasakoma, galų gale paprasčiausiai susirašinėjimas nutrūksta ir jūs neturite jokių teisinių būdų šitų pinigų atsiimti dėl to, kad jūs net neturėjote teisės tuos pinigus į nelegalų kambarį įnešti. Šitą reikia ofisą. Jeigu reikėtų labai trumpai apibūdinti Pauliaus Aršausko videoblogą, iš esmės čia galima pasakyti tris dalykus. Pirmiausia, tai yra žmogus, kuris visiems sutiktiems sako, kad jis yra videoblogeris. Hello. I'm video blogger from Lithuania. I'm video blogger from Lithuania. I'm video blogger from Lithuania. I'm video blogger from Europe. I'm video blogger from Lithuania. I'm video blogger from Europe, Lithuania. I'm video blogger from Lithuania. I'm video blogger from Europe,
I'm video blogger from Lithuania. Subscribe me, I'm video blogger from Lithuania. Okay. Give me a phone, I will show you. Taip pat tai yra žmogus, kuris praktiškai bet ką pamatęs šaukia epic. Skonis epic. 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 Epic tikrai. Oi, negaliu patikėti, kad aš toks epic esu. Ir tai yra žmogus, kuris turi labai labai keistą norą visur viešose vietose daryti atsispaudimus. Kaip pats Paulius Aršauskas sako, ši prabangi kelionė yra jo susitaikymas su savimi, naujo gyvenimo pradžia, be alkoholio, be rūkalų, be praeities, kurioje yra labai daug klaidų, viską pradedant nuo balto lapo. Esu toks, koks esu nuoširdus, blaivas ir jum teikiu gražius vaizdus, emocijas ir mylius. Cigaretės irgi išmečiu. Duokit dar mėnesį ir manęs norėsiu visas Tailandas. Būsi geriausias pasaulio vlogeris rimtai. Grįšiu naujas Paulius. Tai jo, tai toj bus Bugatis. Pažiūrėsim, ką tada pasakysit. Netikit, kad bus Bugatis ir grįšiu iš Tailando su Bugačiu. Tokių planų prikūriau, kad pats galvoju, gal kad išprotėjau. Žinoma, jokia Pauliaus Aršausko transformacija neįmanoma be prabangaus Bugatį. Kaip jis sako, jeigu nepasiseks su Bugatį, tada bent jau Lamborghini Aventador iš Tailando bus parvairuotas į Lietuvą. Taip pat jisai kalba apie tai, kad taps populiariausių YouTuberių pasaulyje ir vėlgi, jeigu nepasiseks, yra planas B, tapti populiariausių YouTuberių Lietuvoje. Taip pat dar vienas planas, kuriam reikia keletos milijonų, tai yra jo tėvo saloje įkurti Arsa Resort. Kaip manot, jeigu sukurčiau Arsa Resort Lietuvoje? Ar žmonių daug kas atvažiuotų ir lankytus? O tokio stiliau sukurčiau. Man reikia tik 1 000 000 eurų. Mano tėtis gimo pas save saloje, augina avytės. Tai planas toks, kad kai bus Arsa Resort, kad turėtume va tokį lygį Arsa Resort. In Lithuania my father got Iceland 100 ha, and I wanna make like this, and he say for me, Paulius, let's fucking go! Ir ką jūs manote, tai yra tokia gera idėja, kad investuotojas atsirado labai labai greitai. Čia pasak paties Pauliaus Aršausko, kuris savo žodžius patvirtino elektroniniu susirašinėjimu. Ir tai ne šiaip investuotojas, o vienas turtingiausių žmonių Lietuvoje. Kas? Aš necituosiu viską, nes tai yra tiesiog absurdiška, bet Paulius Aršauskas savo Instagram paskyroje, kurią seka tūkstančiai žmonių, dalinasi neva Gedimino Žemelio elektroniniu laišku. Sveikas, Pauliau, labai daug žmonių man persiuntė tavo story. Esu šokė, kokių yra protingų jaunų verslininkų šiame pasaulyje. Supratau, kad mes esame su tavimi panašus filantropai ir visada visiems padedam. Šiandien pažiūrėjau visus tavo blogus ir manau, kad šiuo metu pastatyti Arsa Resort būtų tikrai stiprus verslo ėjimas. Na ir čia kalbama apie tai, kad milijono tokiam projektui neužteks, atsipirkimo graža galėtų būti apie 200 tūkstančių, todėl reikėtų papildomo investuotojo. Gediminas Žemelis skirtų 1 000 000, papildomas investuotojas skirtų dar 1 000 000, galėtume projektą padaryti 100 kartų geriau. Ir su pavadinimu, manau, kad jeigu investuočiau, norėčiau, kad rezortas vadintųsi Arsa and Žemelis Resort. Svajonės pildosi. Aš buvau tikrai nustebęs, nusprendžiau šį kartą patikrinti detaliai informaciją, nors 99% buvau tikras, kad
tai yra tiesiog feikas. Aš parašiau ir Gediminui Žirmeliui, susisiekiau su Avia Solution Group, paklausiau, galbūt kažkas kažkaip kalbėjosi arba davė kokį nors leidimą tokiam kontekste naudoti įmonės pavadinimą, arba galbūt toks pasiūlymas buvo. Aišku, man pasakė, kad tikrai ne, Gediminas Žirmelis nerašė jokio laiško, tai yra visiška melagystė. Paulius Aršauskas tokiu būdu daro žalą reputacijai ir verslininko, ir jo valdomos įmonės, na ir bet kuriuo atveju parodo, kad juo tikėti tiesiog yra neįmanoma. Nu nieko, reiks svarbu nebekartotų pačių klaidų ir kaip tėtis sako, pakilsi kaip feniksas iš pelenų. Ir tas sukčiavimas yra visur, tai yra nuo milijonų iki kelių šimtų eurų arba kelių tūkstančių kaip šiuo atveju. Na pavyzdžiui, net ir tokie paprasti dalykai kaip viešai duoti pažadai savo sekėjams, savo prenumeratoriam. Šito prizo vertė bus kokie, manau, 3000 eurų, nes bilietai, pragyvenimas, mano lygija, tai tikrai susidarys, manau. O laimėtoje išrinksiu gana greit. Manau, po video paskelbimo, praėjus 48 valandom, kad jūs jau ant švenčių būtumėt būtent čia pas mane. Ir susitiktume kartu kalėdas, naujus. Skirmantas Malinauskas, Robin Hoodas ar Velnes. Taip vadinasi epizodas, pasirodęs Aršausko kanale gruodžio 7 dieną. Taip pat pavadinime yra nurodoma, kad epizode paskelbtas konkursas Laimėk bilietą pas mane ir vertė prizo 3000 eurų. Taip pat sudėtos nuorodos į visas Telegram grupes, taip pat į Bybit.com ir panašiai, apie tai jau kalbėjome. Na ir priminsiu, sąlygos aiškios, per 48 valandas vienam iš komentatorių turi būti įteiktas 3000 eurų vertės prizas, bent jau išrinktas laimėtojas. Jo ir paieškokime. Visada tiesiog savo pažadus, jei nori išsaugoti draugus. Tuštybė muziejau, tu kaip visada tik pasipuikuoti ir pasirodyti, kad babkių turi. Nieko čia blogo, manau. Kažin ar be kameros nors vienam davėtų pinigų, nemanau. Pas Malinauską turinyje kokybė, pas tave dėja tik tai, ką išvardinau anksčiau, dar storu vadina, taip pat atrodydamas. Tai ačiū labai už tai, kad jum patinka mano turinys. Aršauskas be jokios abejonės už mane yra gerokai plonesnis, bet vadindamas mane storu, jis manęs tikrai neįžeidžia. Sakyčiau, kad tai yra turbūt teisingiausia, ką jis yra pasakęs savo epizode, bent jau šia jisai nemeluoja. Na, bet ieškokime toliau, kurgi yra tas laimėtojas. Jūs matote, kad daug jam komplimentų, žmonės aiškina, kur jie galėtų važiuoti kartu su juo, vat esu 19 metų vaikinas, didžiausias maksimalistas, koks yra žemėje, norėčiau su tavim pakeliauti ir gauti asmeninės patirties. Ne, nereikia, gerai, ate. Bet kaip matote, laimėtojo pravažiavus mes taip ir neradome. Nors kalėdas visai ant nosės ir nuo gruodžio 7 dienos tikrai praėjo daugiau negu 2 paros, negu 48 valandos, jūs nerasite jokios informacijos apie konkurso laimėtoją, nors jis jau turėtų būti Tailande ir ruoštis švęsti šventes su Pauliumi Aršausku. Tai daug ką pasako, aš suprantu, kad bendrame kontekste visų sukčiavimo Aršausko tie pažadėti 3000 eurų yra menkniekis, dėl to, kad tai yra tiesiog neįvykdytas pažadas, žmonės savo pinigų neinvestavo ir neprarado. Žmonės investavo savo laiką, savo pasitikėjimą, na bet tai yra jų problema, negi jie nežinojo, kas tuos pažadus dalina. Kita vertus, man pačiam tai parodo, kad noro keistis visiškai nėra, žmogus kalba absoliučiai bet ką, žada absoliučiai bet ką ir už tai jokios atsakomybės neprisima. Šiuo atveju turbūt paskutinis dalykas, kurį aš galėčiau pasakyti apie Aršausko videoblogą ir apie jo kelionę į Tailandą, na jisai sako, jog žmonės, kurie jį seka, kurie žiūri šiuos video, norės pakartoti tą patį maršrutą, eis jo pramintais keliais. Tiesą pasakius, žiūrėdamas į tokius vaizdus, aš labai stipriai tuo abejoju, vien dėl to, kad eiti į kandin Aršausko tais pačiais keliais bus paprasčiausiai gėda. I have big Instagram, big YouTube channel. I can make epic video blog and all that comes here. Čia Paulius Aršauskas save pristato viešbučio administratoriai. Na, o pats viešbutis Facebook
kanale turi daugiau sekėjų negu Paulius Aršauskas bet kuriame socialiniame tinkle, YouTube, Instagram arba Facebook'e. Tai yra, šį viešbutį seka apie 28 tūkstančiai žmonių, Paulius Aršauskas tokios auditorijos neturi, bet kaip jis save pristato, kaip jis reikalauja, kad jam būtų suteiktas geriausias kambarys, nemokamas kambarys. Prakeiktas melagis. Čia yra geriausias pavyzdys, kaip verslininkas ir žymus YouTuberis Paulius Aršauskas derasi dėl nuolaidų savo sekėjams. You will make discounts with my promo code ARSA23, okay? You will make discounts? Yes, we have discount. Okay, so come here, guys. Come here, guys. It's amazing hotel. It's best of the best. Čia dedasi. Netgi tokia smulkmena kaip kaukė viešbutyje siaučiant pandemijai. Mane jau įsilaukė, visi pasilgė. Galiu vadį. I have. Thank you. Manęs visi čia laukia, dabar jis pasportuosi, pasideginsi, pasimaudysi ir bus viskas. Visas viešbučio personalas ir visi svečiai yra su kaukiamis. Negalima įeiti į viešbutį be kaukės, žmogus labai mandagiai pasivėja Paulių Aršauską, prašydamas kaukę užsidėti. Ką atsako Paulius Aršauskas? Aš turiu kaukę ir nueina toliau, aišku, su juo niekas nenori veltis į diskusijas, bet Pauliau, tu kada nors susimastei, kam tos kaukės iš viso reikalingos, kad kišenėje jas nešiotum. Bliam, koks aš molių galvis, negaliu patikėt. O net ir tada, kai Paulius Aršauskas tą kaukę vis dėlto užsideda, kaip jis ją dėvi, tiesiog pasižiūrėkite, kiek žmonių aplinkui ir raskite dar bent vieną tokį. O, kuč, labai geras brandas. Bet Lietuvoje jis nepopuliarus. Nu, ne toks populiarus. Bet aš turiu piniginę kaučio. Naudoju gal jau bliam 10 metų. Nu ir tikrai, kaip nauja. Suprantu, tu turi labai brangią piniginę, kurioje yra labai daug pinigų. Ir tau labai labai knieti viešai pasigirti, kaip tu tos pinigus leidi. Pasakiau, kad sumokėsiu už tą panelę, bet pas gyvensiu ant skiriam kambarį. Ir aišku, jeigu rasiu tą, kuri man patinka. Susitarimas toks, aš užmoku už mano senioksą draugę. Ir pas galiu gyventi, rinktis arba su jais, arba atskirai. Paklauskite Armino, jis žino, kiek aš mes pinigų taškydavom. Ir visada aš juos suvaišindavau, tą patį stonko esu vaišinęs. Jeigu apsišika galvas visi tie sušikti heiteriai. Pauliau, tu man sakai, kad aš naudojasi tavo vardu. Aš tik tai priminsiu, kad tą patį sako Rūnas Pukelišvinius teisme, tą patį sakė Romualdas Mačiulis, Vadimas Zizas ir bendrai visi mano epizodų personažai. Ir manau, kad greitamu metu bus ištrintas jos visas laidas ir pasakorius Malinauskas liks be duonos. Šiuo atveju tau tiesiog reikia stoti į eilę, o ta eilė yra pakankamai ilga ir jinai nuolatos ilgėja. Ką? Dieve. Why me? Kodėl aš? Aš darau epizodus tomis temomis, kurios yra svarbios visuomeniai. Aš įspėju visuomenę apie galimus piktnaudžiavimus ir aš matau, kad tai yra viešasis interesas, kurį šitais savo video aš ginu. Vadovas pasiėmė kavutės. Ir vis tik šventės, ir vis tik kalėdos metų pabaiga, aš norėčiau kažkaip pozityviau pabaigti šį epizodą. Aš puikiai suprantu, kad Pauliui Aršauskui šis video niekaip nuotaikos nesugadins, jis tik tai pasidžiaugs, kad daugiau žmonių apie jį sužinojo, jį pamatė, jis turi labai tvirtą užnugarį, kuris visą laiką duos pinigų, kuris visą laiką padės, ištrauks iš įvairiausių bėdų, išspręs įvairias teisinės problemas, jam rūpintis nereikia, kas jo laukia netolimoje ateityje, ir tiesą pasakius, galbūt tai ir yra šito žmogaus tragedija, dėl to, kad būdamas suaugusiu vyru, jisai elgiasi kaip vaikas be jokios atsakomybės. Kalbant apie visiškai kitą istoriją, Karolis Šimkus, vadovo blogas. Ryškus vadovas per miestą eina, pinigus traukia. Vakar antstoliam dar užmečiu 90 eurų, nunešiu. Kavutės pasiėmė, Mozartą savo mėgstamiausią pyragėlį. Kai paleido iš įstaigos, svajojau
tą pirmą dieną nuvaryt, bet kai tas karantinas, tai nebuvo galima. Oi, tik tai bjauriai vero kafe neturi kaip kofeinas šakučių, tai dabar baisiai nepatogų valgyti. Ką patirbėjau šiandien, ne taip gerai sekęs kaip vakar. Labai tolimus atstumus mėtė ir nusipirkau kaladėlės. Ne tokios, aišku, kokios turi būti, bet laikinai kišeniai vežiuotis, galvoju, dydis atitinka, tik išpjovimo nėra. Tai va, tokie reikalai namar. Ką šiandien veikia Karlis Šimkus? Man pačiam šis klausimas buvo įdomus. Na ir aš pasinaudojau progą, pasižiūrėjau į jo Patreon paskyrą, tapau jo patronu, aišku, sulaukiau aibės žinučių, kodėl aš remiu vadovo vlogą savo pinigais, bet pirmiausia, tam, kad aš gaučiau informaciją, tai yra turbūt vienintelis šaltinis šiandien sužinoti, kągi veikia Karlis Šimkus, jis nebėra toks aktyvus nei YouTube kanale, nei Facebook'e, tik tokiai jisai deda video, bet man buvo įdomu galbūt ne kažkokie trumpi jo pasisakymai, ar juokeliai, ar kelios nuotraukos, man buvo iš esmės įdomu, ką jisai padarė per tą laiką, kai išėjo iš įkalinimo įstaigos. Ir tiesą pasakius, yra labai įdomu stebėti tą jo transformaciją. Šiandien jau miegojau be žadintuvo, kaip tikras laisvas žmogus, žinote. Žiauriai geras kaifas, žinote. Jisai sprendžia klausimus, apie kuriuos turbūt daugelis iš mūsų nelabai susimastytų. Powerbankas, čia mano apykojai kraunas daiktas, tada prie kojos tvirtinį, kai nori pasikrauti, tašiukas, vakarienė mano, užpilo karšto vandeniu. Ir palieku valandai. Ir viskas neverdo, aš greikiu. Ir kai mes, pavyzdžiui, žiūrime epizodus, kuriuose koks nors Paulius Aršauskas taškosi užsakinėdamas brangiausius alkoholinius gėrimus, nors prieš tai sakė, kad keičia savo gyvenimą ir daugiau niekada negers, tai Karlis Šimkus visiškai kitas problemas sprendžia. Pavyzdžiui, jis galvoja, iš kur gauti pinigų, įsigyti dviratį. To dviračio jam reikėjo tam, kad jisai taptų Bolto išvežiotojų, maisto išvežiotojų, tai yra dabar, kaip suprantu, jo pagrindinis darbas. 3 ar 4 užsakymus nuvežiau dieną, tai kol nuvežiau, ta prasme, ne kol nuvežiau, susiklijuotą padangą išėjau dirbti, kurią pradūriau dar stipriau. Žinot, man atrodė, kad Circle K praleido labai puikią progą pasidaryti didžiulę reklamą, nes tai yra vienas iš tų žmonių, su kuriais asocijuojasi kavos gėrimas neabejotinai. Čiupau kavutės, statuoilę, reikia paskambinti žmonėms, su kuriais bendrauju, pasidžiaugti. Emocijų tai belekė. Jūs matėte ir Aršausko pasakymą, vadovas pasiėmė kavos. Irgi buvo įdomu pasižiūrėti, pavyzdžiui, kaip jis pirmą kartą nuvažiuoja į tą patį Circle K, paprasčiausiai atsigerti kavos arba nusiperka kažkokį pyragaitį. Aš suprantu, kad jisai turi skaičiuoti kiekvieną centą, jisai netgi šiuo metu sprendžia klausimą, kur gyventi, jisai nuomoja kambarį, ne būtą, o kambarį. Turi savo verslo idėjų, svarsto, kad būtų labai gerai turėti kažkokį garažą arba kažkokį kampą, kur būtų galima užsiimti gamybą. Aš nežinau, kokio produkto, čia dabar nauja intriga, tai yra, jis žada parodyti, kaip iš tikrųjų realizuoja savo verslo idėją, pamokyti savo patronus, bet man labiau yra intriga, kad jis sprendžia klausimus, na, nėra pinigų, bet jeigu aš rašiau kažkokį apšildomą garažą arba ūkinės patalpas, aš tenai galėčiau ir gyventi, ir dirbti tuo pačiu metu. Ir, nu, tu supranti, kad tai yra šiaip ar taip visiškai kitoks gyvenimas. Ir tas gyvenimas, kuris buvo su prabangiais viešbučiais, nuomojamais namais miesto centre, ar ne, prabangiu lizinguojamu BMW automobiliu, jisai yra praeityje. Aš čia dušų namuose nesinaudoju, kai pradėjau į salę eiti.
Tai man dušo nereikia, skalbenkė, dabar aišku čia naudojosi, bet tokį dalyką aš galiu ir mieste yra tų skalbimo, viešojo skalbimo. Atvažiavai kelis eurus sumokėjai ir įsiskalbė vieną kartą per savaitę, čia tragedijos visiškai nėra. Man pagrindas, kad kuo mažiau išlaidų būtų per mėnesį. Tai va, tai tokius klausimus ateinančią savaitę būtų visai neblogai spręsti. Minčių daug, žiūrėsim. Tas kelias, kurį tu dabar keliauji nuo žmogaus, kuris išeina iš įkalinimo įstaigos su keliais šimtais, man atrodo, 129 eurai tavo sąskaitoje buvo, kai tu pasakėjai, na, tai iki ką daryti toliau, ar ne, kaip uždirbinėti tos pinigus ir panašiai, man atrodo, kad tai yra įdomus turinys savaime. Ateina, išeina, patronai, kurie. Svarbiausia, kad kiekvieną dieną prisijungi. Vienas kitas žmogelis, kam įdomu, tas pasilieka, kas supranta, čia kiti aš įsivaizduoju, tiesiog turi kažkokį įsivaizdavimą, kuris netitinka jų lūkesčių ir tiek. Tai ir principė gerai, va taip viešai keltum ir tik tai sulauktum daug negatyvo. Aš matau, kad tavo kuriami epizodai, tavo kuriami video, na pavyzdžiui, apie tai, kaip tu keiti savo mitybą, apie tai, kaip tu ten pirmą kartą važiuoji į gamtą ir po ilgo laiko, ar ne, ir pasakoji, kai 3 metus praleidi už grotų mažoje erdvėje, mažam kambarėlėje ir kai tu gali nuvažiuoti prie ežero, ten išsimaudyti, išsikepti mėsos, tai iš tikrųjų tu supranti, kiek daug mes jau nebevertinam dalykų. Eikit, chemra, kaifas nesveikas. Ir tiesą pasakius, aš pasižiūrėjau, man net šiek tiek galbūt buvo liūdna, nes yra tų momentų, kai iš tikrųjų matosi, kad taip kartais rankos nusvyra, ar ne, kai atsiranda kažkokios mažos nesėkmės, aš beje jaučiuosi lygiai taip pat. Ir apie Patreon lygiai taip pat aš mačiau tavo pasvarstymus, pamąstymus, kaip ateina patronai, išeina, kai tu nežinai, kas bus toliau ir kai tiesiog yra didelė įtampa, aš lygiai taip pat jaučiuosi, nepaisant to, kad Patreon paskira yra didesnė, bet jeigu viskas seksis taip, kaip sekėsi šiais metais, kabutėse sekėsi, tai aš manau, kad mes turim dar pusmetį maksimum, na ir paskui aš spręsiu tuos pačius klausimus, kuriuos sprendi tu. Bet pats svarbiausias dalykas visą laiką yra išeitis. Tikrai nebūtina apgaudinėti žmonių tam, kad tu galėtum kažką uždirbti. Yra labai svarbu iš tikrųjų vykdyti savo įsipareigojimus. Na, aš apie tai kalbėjau šiame video ne vieną kartą. Ir tiesą pasakius, aš net nežinau, ką aš daugiau galėčiau pasakyti. Tai bet kuriuo atveju galiu palinkėti, Karoli, tau gerų metų. Aš puikiai suprantu, kad žmonės, kurie atlieka bausmes, kurie atiduoda skolą visuomenį, jie turi ir šansą antrą gauti, ir jie yra verti pasitikėjimo, jeigu jie parodo, kad jie nori keistis. Kas liečia va, tas kalėjimus, tu niekada nežinosi. Aš irgi, pavyzdžiui, niekada gyvenime net nebūčiau nuosis varba. Nebūčiau pagalvojęs, kad man kažkada reikės sėdėti kažkur tais kalėjime, ten košmaras kažkoks, aš, man niekas nebūtų, jeigu būtų kas nors iš šalies pasakęs, tai būtų žvengt pradės. Pasiuntęs, ko gero, ant 3 raidžių. Bet dabar, žinot, kaifas, kai viskas jau yra praeity. Sauguli, va. Iš šalies kas nors pažiūrėtų, būtų nupušęs kažkoks po tiltą sigulės ant žalies. Šios 2 istorijos ir Pauliaus Aršausko ir Karolio Šimkaus, jos nėra tokios skirtingos, kaip jums gali pasirodyti iš pirmo žvilgsnio. Situacijos yra mano galva visiškai identiškos, tai yra ir vienu ir kitu atveju žmonės sumokėjo pasitikėdami pinigus ir negavo prekių ir paslaugų, kurias įsigijo.
Karolio Šimkaus atveju tai yra briketai ir medžio granulės, kurios yra skirtos šildymui. Jisai surinko pinigus, pažadėjo jas atvežti, na ir savo įsipareigojimų neįvykdė. Už tai buvo nuteistas, atsėdėjo ir išėjo. Kalbant apie Paulių Oršauską, tai buvo kriptovaliutų kasimo įranga, kuri taip pat nepasiekė žmonių, kurie ją įsigijo, netgi kai kuriais atvejais finansiniai dokumentai nebuvo sutvarkyti tinkamai, todėl žmonėm įsigijusiam kriptovaliutų įrangą sunku yra gintis teismuose, taip pat jie neteko dalies iškastos kriptovaliutų sumos, na ir aišku, jeigu jie būtų kasę visą tą laiką, kiek čia dabar stumdymas tęsiasi, tą kriptovaliutą, tai be jokios abejonės jų pelnas būtų labai labai didelis. Jeigu mes finansiškai šitas situacijas sudėtume ant svarstyklių, kur yra daugiau pinigų, svetimų pinigų sudeginta, tai Paulius Oršauskas be jokios abejonės laimėtų, nes mes kalbam apie žymiai didesnės sumas ir didesnius nuostolius patirtus. Skirtumas yra dar ir toks, kad tuo metu, kai Karolis Šimkus sėdėjo, Paulius Oršauskas linksminosi baruose ir puikiai leido laiką. Dabar Karolis Šimkus sprendžia klausimą, ką daryti žiemą, kai su paspirtuku arba su dviračiu maisto nepavežiosi dėl to, kad tai yra nesaugu, tai yra šalta, yra sniego. Na, o Paulius Oršauskas sprendžia visai kitas problemas. Čia lobsteriai, edviniai, ir čia ne urofinėje, o tikri azijetiški. Bomba. Jo problemų laukas šiandien yra kaip įsigyti kuo didesnį omarą, kai jis pats neskiria omaro nuo langusto. Can I take like this? Oh my. This is lobster or no? This is lobster? Yeah. O tai kurio žnyplės? Šutkis, tas lobster. Ir paskutinė mintis, paskutinėme šių metų epizode. Paulius Oršauskas labai daug kalba apie tai, kad ta kelionė į Tailandą ir vloginimas yra tam tikras simbolinis brūkšnys, už kurio jis palieka savo praeitį, padarytas klaidas, kurias jis taiso, kurių niekada nebekartos. Na, bet viskas, ką aš matau, aš manau, kad jūs taip pat tai pamatysite, tai yra pinigų taškymasis tenkinant savo kūniškus malonumus Tailandė. Geras maistas, baseinai, pramogos pačios įvairiausios, merginos, alkoholis. Mano klausimas yra labai paprastas. Karolis pinigų neturi. Karolis dabar kovoja dėl savo fizinio išlikimo. Kaip jam susimokėti už stogą virš galvos žiemą, kaip jam nusipirkti maisto, kaip jam nusipirkti šiltų rūbų, kaip jam dirbti, kad jis gautų kažkokias pajamas, bet vis tiek, kiekvieną mėnesį jisai sumoka antstoliam tam tikrą sumą pinigų, kuri keliauja nukentėjusiam nuo jo asmenim. Taip, šiuo metu tos sumos yra labai mažos, jūs ten girdėjote 90 eurų ar panašiai, bet pats principas, jis tuos pinigus moka, kad ir kokioje sunkioje finansinėje situacijoje būtų. Pauliau, ar tu esi sumokėjęs bent vieną centą asmenim, kuriuos apgavai? Na, pavyzdžiui, asmenim, kuriem pardavinėjai signalus kriptovaliutų. Arba asmenim, kuriem pardavinėjai sporto lažybų prognozes, sakydamas, kad jie tikrai užsidirbs pinigus, o ten principas lygiai toks pats kaip kitose tavo Telegram grupėse. Ar tu gražinai bent vieną centą asmenim, kurie patikėjo tavimi ir investavo į kriptovaliutų kasimo įrangą? Kaip aš myliu savo gyvenimą, kaip aš norėčiau, kad jūs irgi pajustumėt, o tai, ką aš dabar jaučiu, sveikai gyvenu, sportuoju, pakeičiau mąstymą, pradėjau dar daugiau pinigų uždirbinėt, miegu po 3 valandas per dieną, 3-4, jaučiuosi dienai, galiu paimti bet kurią paną, galiu bet ką žodžiu daryti, pasaulyje, pasauliniu lygiu. Na ką jau ten kalbėti apie pasaulinį lygį? Pauliau, mano kalėdiniai palinkėjimai tau yra Lietuvos lygiu atsiskaityti su visais žmonėmis, kuriuos tu apgavai, kuriem tu esi skolingas ir tai geriausiai parodytų, kad tu supratai savo klaidas ir nori jas taisyti. Karoli, tau mano kalėdinis palinkėjimas yra nenukabinti nosies ir pats svarbiausias dalykas – nepažeidinėti įstatymų daugiau niekada. Aš manau, kad tą pamoką tu išmokai ir aš manau, kad viskas tikrai bus gerai. Na, o mum visiems aš tikiuosi, kad 22 metai bus geresni negu šie. Aš suprantu, kad dabar yra labai daug įtampų. Metų pabaigoje mes diskutuojame apie dalykus, kurie visai džiugesio nekelia, bet galbūt kiti metai bus kitokie.
Jaukių ir linksmų švenčių, pabūkime su draugais, artimaisiais, atitrūkime nuo darbų ir mes pasimatysime sausio pradžioje. Ačiū jums labai ir iki.